gal sunku taip įvertinti. Aš manau, kad ateina laikas, kai ir Lietuvoje Pilsudskį turime pažinti iš arčiau ir labai gera konferencija. Nes galbūt tas mūsų požiūris į Pilsudskį buvo suformuotas na, tam tikrų istorinių aplinkybių, nelabai sėkmingų Lietuvai. Bet Pilsudskis iš tikrųjų yra didelio masto istorinė asmenybė. Na, kilęs iš Lietuvos, net galima būtų taip beveik sakyti, net lietuvių kilmės beveik. Tai iš tikrųjų ir suvaidinęs labai svarbu vaidmenį. Svarbu vaidmenį ir Lenkijos istorijoje. Na, be abejo, tai palietė ir Lietuvos istoriją. Ne viskas galbūt buvo lietuviams tinkama iš to laikotarpio Lietuvos-Lenkijos santykių, bet prabėga jau beveik 100 metų ir nuo svarbiausių įvykių, ir nuo mūšio prie Vyslos, nuo didžiosios Pilsudskio pergalės, kuri iš tikrųjų pakeitė, labai stipriai pakeitė visą geopolitinį paveikslą šiame mūsų regione ir bent geriam 20 metų atidėjo sovietų okupaciją mūsų regione. Tai tą mes Lietuvoje taip pat turime pripažinti. Na, o iš kitos pusės, galbūt prabėgus 100 metų, galime iš tikrųjų vertinti pačią asmenybę, šiek tiek ją išvaduodami iš tam tikrų istorinės savivokos spastų. Tai Pilsudskio asmenybė iš tikrųjų yra labai didelė, įvairi, įvairia spalvė, įdomi ir tikrai pats laikas mums ją taip pat pažinti.